Na kągi, skaičiu visi, su jumis sveikinuosi vėl aš Miškutis ir šiandienos epizodą, kai mat mes esame ant Tunguska River šmelpio, šiandieną prodziumo aktyvų Sibirio andacijos spotą, dabar labai aktyvus spotas čia yra jo. Taipogi vakar čia žvejojau, užsidariau irgi trofėjų, tai paskui parodysiu video pabaigoje klipą to trofėjaus. Tai va, šiandieną esam 86-97 spoto koordinatėse, kai matome. Štai, čia turim Kisko, va Kisko irgi pasitaiko, kas nelabai man patinka. Na, arba pasitaiko, dar žinokit, būna ten tų pietokių kiršlių. Va, pagrindinė žuvis yra Tugunas ir Siberian Dacia, tai va, Tugunas irgi yra gerai. Trofėjaus taipogi neturiu jo, bet jisai duoda už tai gerą silverį. Tai va, tas ir geras dalykas yra. Tai va, Venžuori žmėlpė čia yra prie pat pat spono, D6, D6 kvadratas. Metu kažkur 30-40% ant 8 metrų telestikų, panašiai ir su ultralight 7 metrų telestikų mėtau. O Tugunas 30 gramų, nu va 40% ir užtenka. Va žuvis vėl. Palikminų irgi pastaiko būna, bet nu mums iš nereikia. Jeigu norit labiau jas taikytis, tai bandykit horsefly dėti ir musę, ne caster. Tai va, nes gaudau dabar mat su 2,2 kilų valų. Šitam iškirė yra 2,2 kg. Tai va, atlaiko tiek. Štai kibimas. Gerai, daužo kažkas. Oba, turim dar vieną. Siberian Dacia, ok, pagal Tugunas, bet Dacia gerai. Nu va, pati pirma, šiaip jau labai labai daug čia pasigauna palyginus. Čia mano kibnetas dar yra nuo achtubos, vis bandau ant to Black Spine užsidaryt. Tai va, štai kibimas. Štai galiu permes, maždaug va čia va nuplaukė kažkur ir jau permes ne į meškerę. Nu va štai, kliuvas, oba. Ta paėmiau, gerai. Reik permest, tai va. Štai, nu šitą žuvis parduosiu, aš, nu čia kad nebūtų inventoriai. Tai va, vakar va štai siberiantaciją išsitraukiu, dar ludoga va čia yra irgi vakar. Pagavau tam pačiam spote, kur esu video daręs, taipogi. Kesteris įrengą dar vieną išsitraukiu, irgi. Tubai ten irgi tam pačiam spote, kur video dariau. Ir pasigavau dar grūzą tam spoti ir gan reto žuvies, tai yra šiamaja. Tai va. Nėra lengvos trofėjus ir 4 gramai nuo trofėjus, aišku. Kaip visada, būtent man. Tai va, štai. Dar anadacija, tram 7 gramai. Tai va, siberinasis čatos eina nuo 100 gramų. Geriausiai kimba ryte, vakare. Trofėjai pasitaiko ir naktį. Taip toliau. Aš savo pagau gal, nežinau, 10 gal kokią rytą, taip toliau. O Tugunas gražus, 33 gramai. Super. Nu, aš tai antrą miškerį. Nu, čia daugiau negu dviem net nematu. Dviejų pakankamai užtenka, nes skibimą šią matą, tai yra superinis. Jo vakar irgi visą dieną net dugninės nebuvau palietęs. Aš dabar plūdininką pavirtau, galima sakyti. Vien su plūdė gaudau. Dabar man patinka, kai daug kas ant plūdės skimba. Yra kiršlys, nu, iš tų nereikia tikrai. Tai jo. Jeigu neturit sandwich baito, nu gali manyti musę, bet labiau skaičiau galbūt caster geriau. Nes ant musių pagausi daug visokių ten tų kiršlių, pėtakių, taip tai yra vakar buvo man nunešę. Jau vienas etupą. Kažkas užkyvęs, nu bus matyti koks kiršlys arba pėtakis. Tai va. Va, kliovas buvo. O, daužo kažkas. Gerai, to kirsim. O va. Yra. Nesiberendacija. 3 gramai. Tai va, čia markai visi eina kaip ir paprastos dacijos, nuo 100 gramų, trofėjus yra 250 gramų, tai va vakar, pagaliau pagavau, dabar yra 81 mano žvaigždutė, kai matot, 81 skirtingas trofėjus, yra būčiau šią mają pagas, būtų iš vis nuostabu buvę, tai va šiandieną toliau sėdėsiu ant tų Black Spine Heringų, bandysiu pasigau trofėjų, tai va šitą irgi va, ryte pagavau, kai matot. Nėra sunkus trofėjus Loga Whitefish, mano antras čia. O, Tugunas, 22 gramai, super duper. Gerai, galim permest. Ne, nebūtų antraukti, su galim pajudinti, tai va ir viskas. Nu va, žiūrėk, šios šiamajas trofėjus traukiant, čia kinietis, jau matau iš pajudinimo. Nu, kokio dydžio. Blema, būtų gerai užsidaryti trofėjų. Jo, 600 gramai yra trofėjinė šiamaja, tai... 4 gramai nuo trofėjus vakar pastaikė, nes tokia dylė atrodė, jau galvau trofėjus bus. Taip ir nepagavau. Nu, Tugunas. 13 gramų, mažiukas, bet nieko nepadarysi. Tai va, ai, pala, žiūrėkit, galiu netgi pažiūrėt. Va jo, 10 ryto užkibo ta
Sibirendacija trofėjinė, kaip matot, fogijos reikia tunguskos korteliai, tai darimas trofėjus į ten, darimą daciją, M6 gramai. Gerai, nu, galime išsitraukti, statistics trofys ir va, tunguska, sibirendaciokas, tai va, ilgą laiką šiaip įkaudžiau, dažnai bandydavau trofėjus sudaryti ir tik tai vakar man tai pavyko padaryti, tai labai laiminga su tuo. Jo, šiandieną bandysim ant Black Spine Heringo, tai va. Turiu dabar 98,5% upload fishingo. Pasikėliau vakar gal virš 2%, šiandien jau pakėliau 0,6. Tai žiūrėsim. Galbūt šią savaitę, jeigu toliau ant būdės taip sėdėsiu, galbūt netgi 100 pasiekti sugebėsiu. Kas būtų labai nuostabu. Nu va štai, galim permest vėl. Super. Nu va, tugūnas visai gražus. Trofėjus eina nuo 60 gramų. Nėra šitas lengvas trofėjus, tikrai gan sunkokas. Va, pirmas čia markeris įberendacijas. 1,2 gramų. Ir dažniausiai, va, šiektubas atėjau dabar specialiai, nes kaip žinot, dažniausiai kas būna, tai jeigu ilgai sėdėt spote, paskui nurimsta bišikliovas. Jau dabar ten man vien maži Kessleris įrengiai pradėjo, galima sakyti, kaip tai. Nusprendžiu dėl to biškį grįžti štai čia vai, tunguską, pažiūrėti kokią nors kitą žuvį ir tada sugrįžti vėl į jachtubą. Ir pagalvoju, kaip tik čia video dar padarysiu, tai va. Svakar trofėjų įstraukų, kas buvo irgi labai nuostabu. An ultralightą dar va šito va. Teleskopo normaliai užkėlė galvų net ne. Dacia, taip pasižiūriu, daciokas. Tai gan sunku atskirti trofėjų, nes trofėjų modelis. Galima skaityti taip pat atrodo kaip čia markeris. Nu, galvos vos tamsesnis, bet bent jau kaip traukia tą žuvį, tai net nesimato skirtumo. Va, tugūnas 22 gramai. Gerai, nu va štai. Pirmos kliovina irgi, op, tarno žuvis. Tarnas be orientacija. 1,26, 7, ne 6. Nu va, tarnas čia markeris, op, tarno žuvis. Šiaip labai neblogas potas ir procentų šia keltis yra. Tai va, jeigu kam reikia per happy hour paskelti į achtubą, whitefishai, tugūnai va susiberendacijam. Aišku, whitefishai netoks geras variantas kaip šitie, bet irgi neblogas dabar kaukimą, tai visai nuostabiai. Tai va, jeigu Black Spine užsidarysiu, tai tikriausiai eisiu į Ladogą sėdėt, bandysiu kokios nors Voxą whitefish, Volko whitefish, gal Valam whitefish paimtų. Bet Volko whitefish ir Valam whitefish tai yra labai reti trofėjai. Tai va. Nu, Voxą nėra dar palyginus toks retas, tai va. A tai galėčiau pabandyti tikrai pasigauti. Nėra labai sunkus. Bet reikia pasėdėti. Tai va. Nu, štai užsimetam vėl. Gerai, galim vėl permest. Nu va. Ir kiek čia žvėjom 7 minutės ir žiūrėkit, kiek turim 16-18 žuvų. Nu, neblogai, ką galiu pasakyti. Tiek laiko, tiek žvės, tiek čia markerių. Nestabu. Ir dar tik dabar atėjo vakaras jau. Dieną matot kaip kimber, va. Vakare iš vis neturėtų daugiau čia markerių pastaikyti. Gerai. Kliovas ant pirmos, kaip matot. Šiukas daužo. Čia mes turėsim. Ką čia tokio? Asian smelt. Stinta. Azijietiška kažkokia. Paleisim. Jo, turiu pagavęs Asian smeltą. 2 gramai nuo trofėjaus, atsimenu. Nu jo, su jais man irgi nelabai sekas, bet ką darysi. Jo. Taip, tai šitam video manau bus tiek. Ar parodysiu klipuką, to trofėjaus, taip toliau. Dabar parodysiu, kiek čia bus asilvėra iš šitų žuveliukų, kurio biškį pagaurim. Tai va, gali prisijungti Discordą, noriu dar aprašymą po video. Gali prisijungti 24 čatą, čia esu taipogi. Discordą gali ten užsipildyti anketą, užpildyti anketą galėsit pakliūt. Ir va štai, per 8 minutės uždirbom 70 asilvėra. Nu va, matot, tie tugūnai, va čia markeriai. 10 silverio, 7 silverio, dacijas va 8, 9. Nu, čia ir silverį galima tikrai gerą pasikelti. Su šitais kokie 400-300 per valandą galima pasidaryti procentus keldamas ir baninuos trofėjų uždaryti. Tai dėl to man šitas žuvis gan patinka. Tai va, šitams dabus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Su mes buvo Miškutis. Nepamirštų paspausti laikus su remtuko. Ir susitiksim kitam epizode. Išvyno ir...
Trofas! Užsidariau! Jau!